Visi įvykiai išgalvoti. Visos galimybės realios. Prezidentas Andrius Tapinas. Politinis trileris. Visose knygynuose. Mano viešnia, šį vakarą čia laikykitės ten. Moteris, kuri visą gyvenimą, bet taip nuoširdžiai, visą gyvenimą nemokėjo vieno vienintelio dalyko laikyti liežuvį už dantų. Kaip sakė vienas Prancūzijos prezidentas, jinai visą laiką praleisdavo progas patylėti. Ir aš net nebejoju, kad ir šį vakarą ji irgi praleis bent kelias geras progas patylėti. Pasveikinkim, laikykitės ten viešinę audringais plojimais. Visuomenininkė, kovo 11 akto signatarė, Nijolė Oželytė. Labas vakaras, ponė Nijolė. Neduosit rankos. Ką dabar apie mane pasakėjai, prašau pasakyti. O negirdėjot? Bet aš dabar būsiu priversta visą laiką tylėti. Kodėl? Atsiimk savo žodžius, kitaip aš atsisėsiu ir tylėsiu. Ne, neatsiimsiu. Tada aš tylėsiu. Aš jums gražiai mintį. Tai sieskit, Nijolė, sieskit. Gerai. Jūs už ką, salė? Už jį ar už mane? Nijolė, sieskit, aš atsisėsiu. Prašom, sieskit. Prašau. Labas. Ką jūs? A, už ką balsuosit rinkimuose? Iškrito jūsų kandidatas. Kur Lietuva eina, Nijolė? Nu gerai, gerai, atsimu aš savo žodžius, atsimu. O dabar džiaukis, kad neprašau, kad ant kelių dar atsiklau. O, nu, čia jau nedarykim šito teatro. Kaip gyvenat? Labas vakaras. Sveiki, aš gyvenu puikiai. Puikiai? Taip. Kodėl? Kas nutiko? Aš žinau, kad gyvenimo dienos suskaičiuotos, tai aš kiekvieną dieną stengiuosi gyventi puikiai. Jūs susiskaičiavot savo gyvenimo dienas likusias? Taip, aš manau, kad jų liko mažiau negu buvo. Ir rytoj liks dar viena mažiau negu... Taip. Gerai, apibūdinkit puikiai. Pavyzdžiui, nu, šiandien tai puikiai, nes mes čia bendraujam. O vakar, kas buvo puikiai vakar? Aš neatsimenu. Mano protas absoliučiai nekabina praeities. Ir jisai taip jo nekabina, kad man tiesiog visai neįdomu. Aš žinau, iš ko susideda istorija. Vieną kartą man viena tokia... Mano kolegė buvusi signatarė ir net premjerė padovanojo knygą apie sausio 13, kurią jinai parašė. Aš ją perskaičiau ir aš supratau, kad mes buvom skirtingų laikų, skirtingose vietose, gal skirtingose planetose. Tai gerai, kad neskirtingose barikadų pusėse buvot. Nes... Mes buvom absoliučiai skirtingose barikadų pusėse. Nu, ne visai. Gal. Absoliučiai ir visiškai, nes tą naktį nėjo valdžios paimti į vyriausybę. O paskui atėjusi 11 valandą iš ryto aiškino man, kad mano Landsbergis jau skrenda į Ameriką. Mes buvom absoliučiai skirtingose barikadų pusėse. Bet aš anksčiau kompleksuodavau, kodėl man taip neįdomi ta praeitis, aš nieko neatsimenu ir atsiminti nenoriu. Bet vat, paskaičius tą knygą, aš supratau, kad ir nereikia. Kad visa tai yra absoliutus niekai. Žmogus neturi akių nugarui. Jisai turi tik vaporo akių į priekį, žiūri, varyk, žiūri, kas ateity. Mano mama tai žino, kad turi akis nugarui. Tai už tai jūs toks puikus. Aš dabar įsivaizduoju istorijos mokytojai, kaip alpsta prie kompiuterių ekranų. Istorija yra feikas. Yra juoda. Andriau, istorija yra feikas. Istorija rašo nugalėtojai, taip? Ne, istorija rašo tie, kurie turi ką nuslėpti. Tada jie kaip taisyklė parašo atsiminimus ir jie parašo tuos atsiminimus kreivus. Nesimokykit vaikai istorijos, tai yra fake news, kaip sako Trumpas. Dabar girdėjote tokį dungst? Negirdėjot? Ne, o ką? Bumblauskas nukrito. Nijolė. Nu, Bumblauskas, jisai šaumenas, jisai gyvena iš istorijos, jo reikalai. Jūs esat sakius, kad į medijas arba į televiziją einat dviem progom. Kovo 11-osios ir sausio 13-osios. Išduot, kodėl atėjau? Taip, labai tikrai norėčiau. Tikrai norėčiau. Aš turiu, nu, žemaičiai pasakytų, kad aš iš vis neturiu vaikų. Nes aš turiu tris mergaitės, tris dukras, bet čia labai intimu bus, ką aš pasakysiu. Nu, bet čia mes tik dviesi ir šnekamės. Aš turiu tris dukras ir tris anūkės. Na, aišku, ačiū Dievui, nes
Na, aš nežinau, kas berniukas, nu geriau ne. Bet kartais, kada aš stebiu jūsų laidas, o aš stebiu. Įdomiai nuskambėjom, bet taip. Ir tada kartais aš pagalvoju, kad jeigu aš turėčiau sūnų, jis turėtų būti toks. Tai ir gerai, kad aš jo neturiu, nes tokį galėjau išugdyti tik tokia mama, kokia turite jūs. Na ir toks tėvas, aišku, kurį aš pažinojau. Nu, čia labai intimu. Taip. Aha, sakiau, aš sakiau. Bet tai yra absoliučiai nuo širdų. Va, toks sūnus man patiktų. Aš jį, aišku, droščiau, bet tam, kad būtų dar tobulesnis. Nu, turit progą dabar pusvalanduką, galim padrošti vienas kitą. Nijolė, jūs sakėt vėlgi, jums neįdomu pliur beprasmybės yra, net ir duodant, ypatingai duodant interviu. Niekam neduodu apie, suprantit, manęs galima klausti ko nors, bet aš atsakau tai, ką aš noriu atsakyti. Ir tada žurnalistai jūs pykdavo. Jūs man primenat Visocką, toks Šiaulių meras yra. Kažkaip man sekasi, ne, su Šiauliais, su svečiais, su šitam mieste. Taip, aš mačiau, kažką iš jo tokio prišnekėjo. Taip, aš šitoj kėdutėje sėdėdama. Bet aš Šiaulius ne už tai myliu. Šiaulė yra vienintelė vieta, kur aš vaidinau teatre. Tikrai? Daugiau niekada gyvenime, niekur aš nevaidinau. Ir kada mane sutinka žmonės, girdit, mane sutinka žmonės ir sako, man tai patiko jūsų spektaklis. Galvoju, rupužė tu, nu. Aš niekada gyvenime nedirbau teatre, nes mano vyras pasakė, tu žinai ką, tie artistai vieni ištvirkeliai. Ir teatrai tai yra ištvirkimo ištvas. Ir aš tavęs neleidžiu. Ir man buvo taip gera, aš taip norėjau, kad manęs kas nors taip norėtų, kad niekur neleistų, kad brangintų. Ir aš buvau tokia laiminga ir manęs neleido. Ir aš net važiavau į Šiaulius. Bet Aurelija Ragauskaitė, kuri buvo, čia vyresnių žmonių nėra, bet tai buvo nuostabi režisierė ir jinai vadovavo Šiaulių teatrui. Ir jai labai patiko vienas mūsų diplominis spektaklis, kuris vadinosi, reiškia, Sarojano žmogiška komedija, kuriame aš vaidinau 4 metų berniuką Ulisą. 4 metų. 4 metų berniuką Ulisą. Taip, ir tada Sigutis Jokupauskas, kaip vyresnis brolis, mane pasimdavo ant pečių, bet man labai sakė, nu, tip top 4 metų berniuką. Viskas būdavo labai gerai. Ir tada aš atvažiuodavau gal porą kartų į mėnesį traukiniu, gaudavau 2 rublius už spektaklį ir aš atvažiuodavau vaidinti. Už tai Šiaulė yra vieninteliai vieta, kurio teatro scenoje aš stovėjau. Ir man yra šventas miestas. Nu va. O šiaip, Nijoli, pasilstat? Aktoristės. Ne už ką aš esu. Ne už ką. Nu, paklausykite, tai nėra užsiemimas save gerbiančiam žmogui. Aha, tai dar išbraukėm istorikus, ką tik išbraukėm visus, dabar išbraukėm visus aktorius. Nu, visus ne visus, bet vis dėlto būkim biedni, bet teisingi. Kada žiūrovas sako, na kaip jūs taip galite sakyti, vat aš vakar buvau spektaklį, aš pažiūrėjau Hamletą, nu gerai, o jeigu jums 10 metų reikėtų eiti kas vakar į tą patį spektaklį, žiūrėti tą patį Hamletą, patikėkit manim, po 1/2 metų jūs jau pykintų. O ką reiškia aktoriui 20 metų eiti kiekvieną vakarą ir vaidinti voveraitę, kiškutį arba dar bet ką? Šiaip jau aktorius yra nekūrėjas, mano manimu, taip aš manau. Aš gal klystu, nes aš teatre niekada nedirbau. Išskyrus Šiaulius. Mano meilė, išskyrus Šiaulius, nu bet čia nedarbas būdavo, aš atvažiuodavau tokia laiminga, kol kursiokai man nepasakė, gal galėjau vieną kartą nevažiuoti, nusibodo. Nu ir tada viskas nutruko. Kodėl dabar taip kategoriškai negaliu kalbėti apie vaidybą? Todėl, kad pažiūrėjau jūsų laidą paskutinę su Oskaru Koršunovu, turi tokį darymą. Taip, labai pagarbiai jūs su juo kalbėjot. Nu jau taip pagarbiai. O man jis labai patinka. Aš vakar buvau jo premjerai, labai patiko spektaklis. Jis sako, vakar buvo teatre. Taip, aš vakar buvau teatre. Tai va. Labai patiko. Ir man labai patinka Koršunovas, nors aš nemačiau ne vienoje spektaklio, bet man jis kaip nu tikrai. Man šiaip nepatinka tokie jau dabar išoriniai dalykai. Nu kas mane, ko gali nustebinti? Jau man 120 metų. Bet pats Koršunovas mane užbūrė kažkuo. Jame, vat jeigu reikėtų daryti filmą apie Kristų Lietuvoje, vat tai yra jis. Tai yra tokio keistumo kupina žmogus. Bet vis dėlto aš manau, kad didžiaja, taip jeigu rimtai kalbant, tai kūrėjas vis dėlto yra režisierius, kompozitorius. Net operatorius, jeigu tai yra kinas. O kas yra aktorius? Aktorius tave paima, kaip molį, išdirgina tavo jausmus, panaudoja tavo fiziologiją, nes jeigu tavo vaizdas netitinka režisieriaus sumanimo, tai tu kaip daugelis labai žymių aktorių, kurie praktiškai pražuvo.
Jaunystėje pavaidino, nes tipažas buvo reikalingas, o paskui tipažas, nu, toks netinka, toks tavo veidas ir viskas. Ir jų niekas neėmė, tavo talentas niekas nėra svarbu. Už tai praktiškai tu esi tas daiktas, kurį kiti kūrėjai panaudoja tam, kad žiūrovose sužadintų tam tikrus jausmus. Nu, ta prasme, tu esi daiktas, tu esi kaip mergaitė sovietiniai šokių saliai. Nes jeigu tavęs niekas nekviečia, tai tu ir sėdi, stovi tokia visa. Nu, kaip valstiečių kaip frakcijos narys. Nu, kodėl valstiečių frakcijos narė, aš dabar pasidžiaugiau, vakar kažkoks tenai kalbėjo, tokia su rusiška pavardė. Toks jaunas su rusiška pavardė. Tomilinas. Tomilinas, taip. Tai labai jisai išdėjo tą Karbauskį, padėjusi vietą, pasakė, kad ten nieks jau nebeklauso seniai. Labai normaliai, bakuras pasakė, nesuprantat, nu visiems faina yra sėdi, gauni 2500, jeigu esi eilinis Seimo narys, nieko tu nedarai. Nu visiems norisi pasėdėti dar, ir dar, ir dar, ir dar. Normalus noras, absoliučiai. Tai absoliučiai, bet visiškai. Už tai aš nenustepsiu, kad visi jie palaikys būtent Šimonytę. Nes konservatoriai laimės sekančius rinkimus ir tas, iki jiems reikės kokiu nors vietu, dar. Ko čia nerinkiminė agitacija, aš negavau iš jūsų pinigų. Iš mūsų turėjot gauti pinigus. Nu, kodėl ne, nu visi žmonės padorus, jeigu pakvečia, tai kažką duoda. Tik aš pagal įstatymą neturiu teisę simti, bet man vis tiek smagu, jeigu man tai labai įdomu, kaip jūs, pavyzdžiui, agituojat už Šimonytę, kai jūs pati sakėt, kad jinai yra... Aš visai neagituoju už Šimonytę. Nu, kur jau neagituojat, visas jūsų Facebookas yra viena Šimonytės agitacija. Ne. Ir tuo pačiu metu jūs sakot, kad jinai yra kvaila. Vat man nesuaina šitą. Kvaila, pacituokite. Prašau. Prašau. Staigiai. Citata, prašau. Man susidarė įspūdis, kad Ingrida yra per daug protinga, kad eitų į prezidento postą ir atiduotų 5 metus. Žmonės gyvena tik vieną kartą. Nu, ar ne manipuliatorius? Kur yra žodis kvaila? Vat žiniasklaida. Vat čia yra logika. Tai ar dabar suprantat, kodėl jūs užblokavo Ramūnas Garbusis? Ar dabar jūs suprantat? Jeigu jūs manęs... O paklausykit, tai yra, žinokit, baisu vaikai. O dabar žiūrėkit. Na, žiūrėk. Jeigu manęs paklaustų, va taip tiesiai vykstant, va taip filmavimui, o kas parašė Faustą, ar Šileris, ar Gėtė? Ir aš pasimešiu. Nes kai, nu, kai vienas, tai Gėtė, o kai du, tai tu tam tikrai akimirkai pasimeti. Tai ką tas vargšas kultūros pirmininkas galėjo jums atsakyti komiteto? Jis žinojo, tik nesakė. Tai, ar, nu va, principingas, kaip ir tai va, tai o čia, va, va prašau. Aš už nieką negituoju, nes matot, kaip yra. Tik tai labai toksai, tokio nepilnavirtiškumo komplekso kupina žmogus galvoja, kad ta prezidento kėdė tai yra kažkas. Normaliam žmogui, kuris turi savigarbą, kuris turi profesiją, suaugusiam žmogui, tai yra siaubas. Tai yra siaubas, nes tu praktiškai 24 valandas dienoj, tu atlieki tą tarnystę. Tu savo gyvenimo neturi. Tu neturi nieko, tu net gėlių nepasisodini. Ta Ingrida nepasisodins gėlių. Nepasisodins, kaip dabar gyrėsi, kad sodino. Suprantat? Ta prasme, kad žmogus, kuris eina atlikti pareigą, jam tai yra tikrai sunkus darbas ir tas viešas darbas. Nuolatinis buvimas tokios kritikos objektų, netgi tų žmonių, kurie iš viso nesupranta ir niekada neskaitė prezidento įstatymo. Tai yra tiesiog kvailystė. Bet moment, žiūrėk, Nijolė, bet sako, tu turi profesiją. Tai gerai, bet jeigu tavo profesija yra politikas, tu esi karjeros politikas. Karjeros politikui aukščiausias tikslas, bet kuriam karjeros politikui yra prezidento postas. O ne sąmonė. O ne. Teoriškai. Kodėl? Todėl, kad taip yra. Nu, ta prasme, kaip kiekvienam krepšininkui yra aukščiausias tikslas žaisti NBA. Ne visi pasieks, galbūt ne visi stengsis. Čia vyro logika. Bet teoriškai yra. Čia vyro logika. O kokia yra moters logika? Nes jūs kaip ir Gitanas, jūsų stumoklis yra savimeilė. Mūsų su Gitanu. Nu tai, ką jūs dabar pasakėte, jūs išsakėte absoliučiai vyrišką logiką. Tai yra, tu sieki kažko tai tam, kad tu įrodytum, kad tu didesnis negu atrodai kitiem. Nes tu užėmęs tą kėdę, tu savo akise būsi kažinkas, nors iš tikrųjų liksi ne, tas pats Gitanas. Tu turi tikslą pasiekti savo profesijos viršūnę. Profesijos moteris viršūnė. Neturi tikslo pasiekti savo profesijos viršūnę. O kodėl jūs todėl, kad man yra 65 metai. Tai ką? Ir aš labai gerai pažįstu moterų logiką. Žinau moterų, aš žinau save. Ir mes visos vienodos iš tikrųjų. Čia jums atrodo, kad mes skirtingos. Absoliučiai. A ne? Kaip ir jūs vienodi. Patikėkit manim. Wow. Skiriasi lūkštai. Daugiau, o vidus vienodas. Ir šitą prasme aš noriu pasakyti, kad aš esu seksistė ar neseksistė. Nu, man vyrai ir moteris yra skirtingos būtybės. Taip. Tai aš kas, seksistė ar neseksistė? Ne. Tai aš ne. Šiam momentui ne, bet dirbant ties tuo. Tai jeigu tau nesiskiria, jeigu tau tai yra tas pats, tada tu ne. Nepasiklydo tarp trijų medžių, biškai. Čiučiut. Ne. Medis, o jeigu medis, tau medis. Atrodo, kad moteris ir vyrai skirtingi, tada tu esi seksistė. Mane už tai išvarė iš tarptautinio moterų
feminišių judėjimo. Pirmais nepriklausomybės metais. Padarė. Ne, nu, aš nežinau, ar gerai padarė, nes tai buvo labai geras judėjimas, nes Skandinavijos moteris kviesdavo konferencijas, pažiūrėjau, Islandijoje, nu dar kur, ir tada reikėdavo sakyti kalbas. Ir kaip tik va to Islandijoje atėjo eilė man sakyti kalbą, ir aš pasakiau ilgą kalbą apie tai, kad nėra skirtingesnių žemėje būtybių negu vyras ir moteris. Pavyzdžiui, vyras yra vėjas, o moteris, pavyzdžiui, yra vanduo. Ir jeigu vėjas be vandens, nu tai tokia beprasmybė, dulkės į akis. O jeigu vanduo, šiaip sau stovintis, nu tai bala. Jisai apipelkėja bala. Taip. Bet jeigu gyvenimas yra banga, tai kasgi ją sukels? Tik jėgos skirtingos, tik tai abijos, parašiu aš paskui ketureilį. Taip? Taip. Tik vyras ir moteris. Vėjas susitinka su vandeniu, neįmanomas dalykas, tiesa. Wow, iškyla banga, jinai yra gyvenimas. Bet skirtingi. Tada išėjo kažkokia tai iš Prancūzijos, man atrodo, feministė ir pasakė, jūs ką, ar Švedijos, pas mus moteris kovoja už tai, kad tiek pat moterų vairuotų sunkiasvorius automobilius, kiek vyrų, jūs čia ką. Tada aš pasakiau, mes ką tik iš sovietmečio, kur pas mus sukuvaldom geležinkelio bėgius, remontavo vien moteris. Tai sakau, aš ne. Nu ir mane tada pašalino. Tu esi ne pažalino. Tai ir aš nuo to likau va, tokia seksistė, kokia buvo. Aš iki šiol galvoju, kad vyras ir moteris yra skirtingi dalykai ir logikos skirtingos. Moteris siekia, kad būtų gerai toje vietoje, kurioje jinai yra. Vat kurioje jinai yra, kurioje jinai yra našiausia. Jūs siekiate, kad visi matytų, kad jūs esat kažkas. Už tai normali moteris kiekviena savo vyrui pasako, kad tu, čia viską tu. Čia tik tai čia tu. Taip. Nu, tai man labai patinka. Nes jam tai mažutė. Aha. Nu, taigi mes tai žinome. Nu, tai va. Ir mums nesunku tą pasakyti, nesgi tu matai, ką tu po to iš jo gali daryti, kada tu pasakai. Na, tai va. Plastelinas. Nu, beveik. Ja. Nu, jeigu visai plastelinas, tada keičiam į tvirtesnį daiktą. Bet, tai va. Bet reikia palaikyti, nes jūs išskyrus fanaberiją, nu, vyras ką daugiau, nei vaikų gimdyti, nu, nieko iš jūsų nėra jokios naudos iš tikrųjų. Tai va. O moteris, jinai naudinga tenai, kur jinai yra. Ar jinai gatvę šluoja, ar jinai vaiką gimdo, ar jinai vat Ingrida. Bet aš noriu jums pasakyti, kad čia netgi ne vyrų ir moterų skirtumas. Aš šiandieną, vėl sėdėdama tame pačiame Facebook'e ir norėdama suformuluoti geriau, aš taip man susidėliojo. Su visa pagarba visiems trim. Kad Saulius tai yra, simbolizuoja praeitį. Gitanas simbolizuoja dabartį, Ingrida simbolizuoja ateitį. Ir kodėl taip yra? Vat Saulius, palyginti jaunas žmogus. Bet, na, turbūt sutiksit su manim, kad jame keistuoju būdu yra va tas paskutinis išsivadėjantis jau sovietmečio toks tvaikas susikaupęs. Neveltų jį į politiką atsivedė kas? Paksas atsiprašau? Taip. Ir reiškia, va dabar... Draugas. Ir dabar draugas, taip, abudu su rusišku kvepeliu. Aš nesu rusofobas, mano pirmi meilės eilėrašiai skambėjo rusiškai, bet kad paksas yra rusų rankom padovanotas, tą man pasakė antras žmogus po Jelcino Maskvoje savo kabinete, kad aš buvau tenai nuvykus. Įrodyti negaliu, išskyrus jo dovaną malachitinį didžiulį meškiną, už tai nieko garsiai nesakau. Malachitinį meškiną. Taip, didžiulį, jis man padovanojo ir pasakė, nijolinka, nu ką, aš žuvi strannaje. Strojevas tai buvo, Jegoras Strojevas, jis tada buvo prezidentas Sovietų konfederacijai. Sako, nu ką že tak, sako. Kaip taip sako? Sako, taip. Du, sako, buvo kvailiai, tai visoj Tarybų sąjungoj. Adin Garbačiov, drugoje vaš Landsbergis. Nu ką že vas ugarazdė labai. Kaip jums taip nepasisekė? Taip, kaip jums nepasisekė, kodėl jūs už tą Landsbergisą. Bet sako, mes jau nuinvestavom į kitą. Tai va, supratau. Tai va. Bet žiūrėkite. Ir šitai palaukit, aš noriu baigti savo mintį, nes ne, man atrodo tiesiog nuostabi. Kad Saulius yra, nu, ta prasme, kad viskas turi būti labai aišku, nu, vaizdiškai. Nes kada žodžius kalbi, tai žodžiai taip. O vaizdas, jis visiems išlieka. Ir va ta Saulius, kuris yra, nu, nuostabus žmogus, taip, jis nesupranta, iš kuris atsidūrė. Žinot, ką jis man pasakė per kovo 11-os tą? Galima, Sauliu, aš pasakysiu, galima? Galima, aišku, kad galima. Žmona leidžia? Leidžia. Ai, bet, nu, mes, moteris, sutarsim. Sutarsit. Prieina jis prie manęs, po kovo 11-os posėdžių ir sako, Nijolė, sako. Kokia puikiai jūs buvote aktorė. Kaip jūs man patikot. Kas jūs nešė į tą politiką, Nijolė? Jums čia blogai sekėsi, kažkas panašaus. Mm-hmm. Nu, nepatiko jau, matau. Sakau, mielas Saulius, ne, kodėl, sakau, mielas Saulius, sakau. Ačiū jums už gerą žodį.
Bet sakau, man atrodo, jums dar sudėtingiau, nes aš girdėjau, kad jūs buvot geras policininkas, bet jau komisaras buvot nekoks, o apie premjerą, sakau, nu, jau gal nekalbėsim. Jeigu jisai būtų supykęs, tai reikštų, kad jisai gudrus ar dar koks nors, bet jis yra beviltiškas. Jisai taip atidarė tą savo akis ir sako, kodėl? Nusakau, paklausykit, žiūrėkit, kaip jūs, būdamas premjeras, ardote su tuo Tapinu. Na, no, čia ir aš sudalyvavau. O ką sako? Taigi sunelis. Nu, fainai. Tai šitą, sako, tai kaip aš turiu būti veidmainis? Jisai kažką ten varo, aš turiu tylėti arba sakyti, kad man patinka? Sakau, Sauliuk, jūs atviras turite būti tik tada, kada sėdit ant unitazo arba gulit su savo žmona lovoj, kada jūs esat Sauliukas. Bet kada jūs Lietuvos premjeras, tai žinot jūs kas? Ko, sako? Sako, jūs Lietuva. Vandenynas, kuris vadinasi Lietuva. Ir ten tilpti turi. Ir Oželytė, kuri nori politikuoti. Ir Tapinas, kuris dar neaišku, ko nori, aišku, bus prezidentas balsuosiu, kada nors po 10 metų. Ir visi turi tilpti. Ir jisai taip nuoširdžiai atrodė nustebęs, kad aš supratau, kad yra beviltiškais. Jis absoliučiai nesupranta, kuris pateko. Ir už tai jisai vakar diena, nes žmogus, kuris be kompetencijos, nebijo lipti į patį aukščiausią vykdomosios valdžios, po, tai yra, nu, tai yra fantastika. Tai yra vakar diena. Kodėl Gitanas šį dieną? Žiūrėk, sekundėlę, dar apie jūs, aš įsivaizduot, ką jūs padarėt. Ką? Vat, aš su jo žmoniškai pakalbėjau. Jisai išėjo iš to minėjimo, nu. Jis važiuoja su savo nu, BMW ne, į darbą, ar grįžta ir galvoja, o Šelytė sakė, kad aš esu Lietuva. Tai jis ir yra? Aš esu vandenynas. Už tai jisai jūs Bet... atsiprašys dabar. Jisai jūsų dabar atsiprašys, nes jį tas tikrai nuoširdžiai nustebino. Aš taip pasakiau nuoširdžiai, aš tikrai taip galvoju. Mes visi nelabai skiriame, kada sako, nu, aš balsuosiu už Gitaną, kadangi jis labai gražiai padainavo klipę. Tarp kitko baisiai. Normaliai, nu, come on. Nu, nesakyk, palauk, fizionuo, nu, ne. Nu, palauk. Ne. Normaliai. Jo klipas apie tai, kaip su akcentu lietuviškai kalbantis moteris sako, kaip vaikučiai visi šokant jos rankos, nu, svetima gėda. Ne, mes kalbame apie tai, kaip svetima gėda. Wonderful World dainavo. Wonderful World, taip. Taip, labai gražiai. Not like. Not like? Not like. Big dislike. Big dislike. Gerai, tvarkoj. Nu. Tai va, suprantate, kaip yra. Tai jisai žmogus, pavyzdžiui, Saulius. Jisai nuoširdžiai to nesuprato. Ir jisai už tai yra naivus beviltiškas. Bet Gitanas, jis man atrodo yra smulkmeniškas, gudrus ir nesveikai ambicingas. Nu, jūs įsivaizduojat, kad Ingrita pasakytų po pirmo tūro, aš savo automobiliu pervažiavau partijų tankus. Nu, nelabai gali, kai gauni iš partijos 330 tūkstančių eurų. Palauk, žmogau, mielas, pasiskolinti iš Zuoko. Ta įvaizdį, kur Zuokas ant tanko. Nu, tai yra primityvų iki beprotybės. Tai rodo nesveikas ambicijas, per kokias partijas jis pervažiavo. Ar jis tikrai galvoja, kad Karbauskio šutvė yra partija? Taip. Tai yra partija. Jeigu mes turėtume laiko, aš jums papasakočiau, kaip ta partija darėsi. Kada vienas mano pažįstamas, didžiulis. Kada vienas mano Žiūrėk, pažįstamas. Partijos kaip dešra ir įstatymai, žinot šitą. Ne, netiesa. Geriau nežinot, kaip jos daro. Šitoje vietoje netenku jumoro jausmo. Nes visi mes čia pasijuoksim. Todėl, kad visi mes čia pasijuoksim, o po to vėl eisime už eilinį kokį šlamštą balsuoti, o po to vėl aiškinsim, kad mūsų gyvenimas prastas. Partijos yra normalus, rimtas darinys. Taip, bet jos vis tiek geriau nežinot, kaip jos kūriamos yra. Ar geriau žinot? Geriau remti tas, kurios jau buvo susikūrusios, net jeigu jos perversma iš komunistų. Nu ką padaryti, dabar jau komunistai naujai išaugė visokia kitokia, dekomunizavėsi. Aš jau net dabar į Kirkilą žiūriu. Kaip? Nu žinot. Su simpatija? Aš privalau jį gerbti. Nu, jeigu Karbauskis yra, tai Kirkilas tiesiog yra Čerčilis. Ir dabar Supratės. Vėl Kirkilas galvoja, o Želydė sakė, kad aš esu Čerčilis. Jisai pats apie save taip galvoja, ne, jisai taip apie save galvoja, jisai toks vaikinas nelabai kuklus. Tai va, o Gitanas yra šį dieną dėl to, kad tai įsikūnė visą tai, kas šiai dienai nu, būdinga Lietuvai, kurie jau išbrido iš vakardienos, bet yra, jeigu profesionali, tai savo pakankamai gudri, pakankamai savanaudiška, pakankamai nesirenkanti priemonių, kaip atrodyti geriau, negu iš tikrųjų yra. Tai yra šį mūsų diena. Toks yra mūsų verslas, kur yra dideli pelnai, kur žmonių vis tiek mažos saugos. Vat Gitanas yra tipiška šį dieną. Už tai tragedijos, jeigu jį išrinks, tikrai nebus. Nes labai gerai, kad vakar diena nukrito. Nes ten tai buvo, nu tikrai, na, neprestižas.
O čia bus, nu, nieko, nu, dar pasėdėsime šioj dienoj. Ne, nes pagrindinis požymis, žinot kas, kas vat neklystamai atpažįsta? Jaunimas. Vat jaunimas dedasi prie tų, šalia kurių gali pasijausti laisvai ir gali skristi. Niekada gyvenime tiek jaunimo nedalyvavo rinkiminėje kampanijoje kaip Ingridos, taip? Tai ne, apskritai rinkiminėje kampanijoje. Niekada. Aišku, tai ir jūsų dėka, aš nieko nesakau, tai ir jūsų dėka, bet vis dėl to, ne Gitano, ne Sauliaus komandoj, o Ingridos. Nes gali skristi, nes jaučia, kad Ingrida yra laisva nuo šito posto norėjimo. Kad jos ėjimas tenai, aš mačiau, kaip jinai nuoširdžiai susigraudino. Jinai nuoširdžiai nesitikėjo, kad šitiek žmonių, ją visai nesusireikšminančią ir nesusisvarbinančią merginą, paprašys tenai eiti. Jei buvo graudu iki ašarų. Ir jinai dėl to eina, nes tikrai per nelyg protinga, kad nesuprastų, kokia baisi tai yra našta ir koks nedėkingas tai yra postas, plus, nes vis tiek atsiras kritikų. Plius, kaip mes sakom, jei pasidarė nepatogu, tai dar ne duris būtų, nes kai jinai atidaro, vis tiek ant kilimėlio randa mėgantį kažkurį iš konservatorių lyderių Landsbergį. Arba senai, arba jaunai, kurie sako, mėgosim, kol tu neisi į prezidentus. Tikras faktas, mes žinom. Aš tikrai žinau, kad jeigu jos būtų paprašęs nors vienas iš tų dviejų jūsų paminėtų mano mylimų vyrų, jinai tikrai nebūtų neėjus. Ir jos tai tikrai nebūtų sugraudenę. Prašė. Pirmas dalykas, prašė. Jeigu būtų tik jie prašę. Ne, tai ne tik jie. Būtų pasakę, bet jie tikrai prašė. Palauk, bet į jų prašymą atsižvelgta nebūtų. Jeigu tai nebūtų tiek daug žmonių, kurie galbūt nesupranta ekonominių visokių tų dalykų, bet kurie jaučia joje, paprasčiausiai šviesų rydieno žmogų. O svarbiausia, nesuinteresuota postuose. Vat ir viskas, už tai taip prilipo jaunimas. Už tai Ingrida yra rydieno, už tai Ingrida yra sparnai. Jeigu mes jos neišrinksim, tai nu ką? Nu tai, išrinksim Gitaną, tai išrinksim Gitaną Nausėdą. Taip. Jeigu neišrinksim Gitaną Nausėdos, tai išrinksim Ingridą Šimonytę ir ties tuo gal ir apsistokim. Ne, jeigu mes norime ilgiau pasėdėti šioje dienoje, mes pasėdėkime tam savanaudiškume. O jeigu jau galime pakilti ir eiti toliau, atidaryti duris į ateitį, prašau, balsuosim už Ingridą. Ir taip yra gerai, bet kokiu atveju, mes jau išlašėm. Mes po pirmo turo jau išlašėm. Tas tiesa, gerai. Keliaukim gal šiek tiek nuo grynosios politikos prie dar vieno labai įdomaus dalyko, kurį esate pasakius. Esat išprognozavus tiksliai, kada prasidės geras gyvenimas Lietuvoje? Kada, šiandien, vakare? Ne visai. Kada neliks mūsų piktos kompleksuotos sovietinės kartos? Blemba, kaip čia užlenkėt? Nu ne, ašgi pagal save sprendžiu. Tai aš suprantu. Matot, kokia aš pagėžinga, tulžinga ir visaip kitaip kandi. Juk normalus, civilizuotas žmogus vakaruose, norgi galėtų taip kalbėti? Galėtų. Nu, ne, jūs prisižiūrėjote amerikoniškos politinės satyros. Taip. Pas mus Lietuvoje tik mandagiai, tik drunganai. Nedaug dieve, ką įžeisti. Matot, visai nejuokinga iš tikrųjų. Nes kada... Tai va tas žmogus, kuris niekada gyvenime nedirbo, vienintelė mano darbo vieta buvo aukščiausia taryba. Nes kai vyras neleido į teatrą, tai aš dirbau tik pagal sutartis. Na taip, tai aš pagal sutartis dirbau tik tai kine, aš neturėjau viršininkų ant savo galvos. Ir tai aš pastebiu soviet žmogį tik tada, kada tai iš manęs iškrenta. Nes šiaip mes susitapai, mums atrodo, kad mes taip manome, kad tai yra mūsų nuomonė. Kad mes taip galvojame. Ir kol tas neiškrenta, tu nesupranti, kad tai buvo svetimas dalykas. Aš gavau per galvą vat, prieš kažkelis metus, neseniai, prieš 7 ar kiek metų nuvažiavus į Ameriką pirmą kartą. Kad aš sėdėjau Facebook'e ir manęs kažkas paklausė, o ko jūs ten keliaujate tik po Aziją, ar jūs buvot kada Amerikoje? O tugi nežinai, su kuo tu susirašinėjai. Ten tie 5000 draugų, 20000 sekėjų. Aš sakau, dar ko aš nemačiau toj šaly, tai durnių šalis. Taip, McDonald'ų prisiryja visi. Ne, taip ir aš taip. Kažką tai panašaus, taip, aš pavariau. Tą jūsų įrašą. O, Jėzus Marija. Ir aš taip varau, kol kažkam tai truko kantrybė ir sako, mes nupirksim jums biletą. Atvažiuokit ir pažiūrėkit. Ai, ne, paklausė iš pradžių, o jūs buvote Amerikoje? Sakau, ne ir nenoriu. Grabė šią Pastirnaką nečitalno suždavė. Nu taip, aš viską žinau ir aš nenoriu, man neįdomu. Tai sako, kaip jums negėdo, jums šitiek metų? Ir sako, jūs nemačiusi šalies, sakote apie ją kažką. Sako, mes nuperkam biletą, atvažiuokit. Ir aš nuskridau į Ameriką. Aišku, čia dar geras dalykas. Žmogui ten vos ne 60 metų, jisai skrenda į Ameriką, galvodamas, kad jį ten kažkas sutiks. Nepasitikrinęs, o gal tie, kurie rašė, yra iš vis iš bezdonių. O ne iš Čikago. Ne, nu ta, aš tik skrisdama, aš supratau, kad o dieve. Naivumas. A kur garantija? Sanktas implicitas. Ne, nu čia kvailumas jau senatvinis toksai. Bet aš atskrendu į Nevarką. Ir galvoju, o gyvenu Manhattane. Užsisakiau viešbutuką vienai nakčiai prieš važiavimą į Čikagą. Ir aš, reiškia, galvoju, tai kur čia dabar man eiti, kur čia parašyta bas. Ir aš nežiūriu, kur eina visi žmonės, aš nueinu kur bas. Nueinu aš į bas,
ten sėdi kokie 3-4 darbininkai įvairių spalvų, su rūbais kažkokiais tai darbiniais. Iš manęs paima baisius pinigus už bilietą iki New Yorko, nes ne Varkas tai yra atskiras miestas. Baisius, nes aš dar padauginu iš 4,5, nes tada doleris kainavo 4,5 lito. Ir aš galvoju, nu va, nu še šalis. Nu aš taip ir galvojau. Atvežė mane į Manhattaną, o dar kodėl man neatrodė primityvi šalis. Nu paklausykit, pas mus gatvė žibučių, pavasario, džiaugsmo, o tenai. Viena veniu, antra veniu, ketvirta veniu, gatvė 489. Nu, čia reikia būti primityvų, pribaigtų. Reikia būti amerikonų, kad tai pavadintum. Išlipo aš Manhattane. Nu ir galvoju, kur čia mano viešbutis? Skaitau. 416 gatvė, 5 veniu sankryža. Pakeliu akis. Aš tą viešbutį radau per 5 minutės. Čia pat. Kas tu bebūtum, kiek tau bebūtų metų, tau viskas tai aiškiai surašyta, kad tu randi visiškai viską. Nu, bet gerai galvoju. Aš išėjau pasivaikščioti. Nepasiduoda dar iš. Ne, tai aš išėjau pasivaikščioti, pažiūrėti, nu, kad yra nu, šlamštas. Taip. Aš sustojau prie šaligatvio laukti, kol užsidek žalia šviesa, nes važiavo mašinas. Ir taip dairausi. Ir mano žvilgsnis susitiko su vyru, kuris šalia stovėjo, aukštas toks vyras, mūsų žvilgsnis susitiko. Jis sako, hello, what is your name? Aš galvoju, paklausyk, nu koks tavo reikalas, koks mano name? Aš dabar turiu lietuviškai laužyti tau savo liežuvį. Nu koks tavo reikalas, sakau, Nijolė is my name. Ar Olė pas mane, kad būtų. Oi, sako, nice to see you here today. Tu durnas, ne? Absoliučiai. Bet tai dar buvo gėlytės. Paskui aš važiavau naktiniu traukiniu į Čikagą. Ir kadangi ir užsisakiau, kadangi ilgai važiuoti, staliuką vagone restorane. Bet kadangi doleris 4,5 lito, tai aš norėjau gerti vien tik tai gazuotą vandenį. Nu taip, nu pasėdėti tiesiog, kad nereikėtų ten sėdėti tam nekupą plackartą aš turėjau. Prie manęs prieina padavėjas ir sako, aš labai atsiprašau, čia yra tokia pagyvenusi pora, jie nespėjo užsisakyti staliukų ir daugiau nėra, gal jūs galėtumėt priimti? Sakau, aišku. Jie atsisėdo, užsisakė savo visko prabangiai, o tenai viskas dvigubom, trigubom kainom, nu tam. Ir man, kaip sovietiniam ubagui, pasidarė nepatogu, kad jie pagalvos, kad aš ubagas. Ir aš buvau priversta užsisakyti valgyti. Nes o ko aš tada sėdžiu? Aš keikiausi viduje, aš užsisakiau valgyti. Vienu žodžiu. Nu ir gerai. Ir tada mes pradėjom kalbėti. Jie, du, reiškia, mokytojai, profesoriai iš Čikagos, jie vyko po kažkokio tai seminaro savo, atgal į Čikagą, ir sužinojo, kad aš iš Lietuvos. Jie pradėjo manęs klausinėti ir pirmas klausimas buvo to vyro, sako, o kodėl Lietuva negynė Čekoslovakijos, kada Rusai ėjo su ją su tankais? Sakau, paklausykite, jūs žinote, kur buvo Lietuva? Vienu žodžiu, mes kalbėjom gal 2 valandas. Išaiškinos viską jiems? Viską aš jiems išaiškinau. Viskas, jie padėkojo, ten valgėm, nes per tą laiką reikėjo kažką užsisakinėti, aš vidui keikiausi, nes aš nu visai nu. Ir tada jie išėjo, ir aš tada jau piktą tokią pasakiau tam padavėjui, sakau, prašau, man sąskaitą, sako, už jūs sumokėjo. Ir tada mano psichika neiškentė, aš pavijau juos. Beinančių sakau, pasklausykit. Aš girdėjau, kad amerikonai žmogų parduotų už dolerį, nusismauktų. Sakau, kodėl jūs už mane sumokėjot? Aš turiu pinigų, pasakiau aš. Oi, sako, tai ką jūs, mes iš jūsų, mes tokią žinių spragą užpildėm. Tai mes taip pigiai sumokėjom. Už tai, ką, vienu žodžiu, mes apsikabinom, pasibučiavom, gavau aš per savo ryžą snukį Amerikoje ant kiekvieno žingsnio. Taip, aš įsivaizduoju. Bet tada aš supratau, iš kur aš turėjau nuomonę apie Ameriką. Iš sovietmečio. Čiagi taip, tengi kur juoduosius smaugia, taigi baisus, taigi visi benamiai. Bet tas turėjo iškristi iš manęs, kad aš suprasčiau. Mm. Tai o kiek dar visuose kituose baruose bet yra tų dalykų, kuriuos mes laikom savo sudėtinę dalimi. Juk žmogui labai sunku tą suprasti, skausminga tą suprasti. Bet, nu vaikučiai, Mozė vedžiojo savo žydus 40 metų po dykumą, kol mirė paskutinis gimęs nelaisvėj, net jeigu jis gimė paskutinę dieną. Tai yra neveltui. Nes, nu iki šiol yra baimė, iki šiol norisi matyti poną prezidentą, o ne paukštę prezidentę. Nu taip yra, bet tai yra nuo sovietmečio. Tai yra nuo sovietmečio. Ir už tai aš nieko nelinkiu tiem žmonėm, aš užjaučiu ir save aš užjaučiu. Bet dėja, jeigu sovietmetis būtų buvęs toks geras, kad mes sugebėtume išsaugoti tiesius stuburus, tai jo nebūtų reikėję atsisakyti. Jis sako, liko 11 metų, taip? Žydų, tik gero gyvenimo. Oi, ne vaikiuk, žydų gyvenimo ilgis būdavo 40 metų. Tai ką jūs, gyvenimo trukmė. Ką jūs, tai kiek dar liko? O dabar aš pasakysiu tai, dėl ko mane galima pasmerkti, aišku, labai stipriai.
Bet aš pasakysiu. Matote, kaip yra. Žydai negalėjo gerinti savo kokybės, išvažiuodami į tas šalis, kuriuose nebuvo vergovės, jų jaunimas. Ir kada kas nors čia man aiškina apie tai, kaip čia baisu ir kokia tragedija, kada jauni žmonės išvažiuoja mokytis ar padirbėti į tą pačią Britaniją, Europos šalis. Bet jūs pažiūrėkite, kokie jie grįžta. Kada pirmą kartą Londone, nu aš ėjau ir, nu netyčia petimi, pastūmiau, tikrai netyčia gatvėje, labai daug žmonių. Ir manęs atsiprašė tas, kurį aš pastūmiau. Aš pradėjau verkti. Nes pas mus dažniausiai tu pavaizduoji, kad tu nesupranti, nematai ir nueini toliau. Bet vaikai pabuvę tenai, jie grįžta kitokie. Jie tą vergą, kurį tėvai, nu ne jų čia, nenorėdami iš didelės meilės, auklėdami vis dėlto jos idėjo, jie jo nusikrato labai greitai, per metus, per du. Mes išeinam greitąją ugdymo mokyklą. Ir už tai mums tikrai nereikės tiek metų kentėti, kiek trunka dabartinio žmogaus gyvenimo trukmė. Man tai dar patiko vienas dalykas, Nijolė, jūs sakot, labai geras dalykas. Sakot, ir aš turiu tokį įtarimą, kad jūs ir važinėdama po Lietuvą tą pasakojo, Terezija. Apie svajonės. Sako, svajonės yra akių dūmimas, neturėkit svajonių. Absoliučiai. Wow. Wow. Amazing. Bet galbūt čia ir mano toks... Čia gal jūsų problema. Taip, taip. Taip. Mm. Nes aš visą vaikystę gėdindavausi, žinot, kai vis klausia, kokia tavo svajonė. Ir aš neturėjau svajonių. Bet jeigu jums, vat kas nors pastatytų filmą, taip, iš mano gyvenimo, iš įvykių, kokia buvo mano gyvenime, tai niekas nepatikėtų, kad tai gali, taip nebūna, taip iš viso, taip nebūna. Taip tiesiog negali konkrečiai būti. Tai būtų serialas, bet visi spjaudytų, susakytų, nu jau čia padaugino. Fantastika jau čia. Nu taip, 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 taip. Mm. Aš žinote, kaip save vadinau klasėje, vat jeigu visa klasė kefyras, o yra grėtinėlė, kur motinos nešė, nu, mokytojam dovanėlių, o tada jie būdavo pirmūnai iki penktos klasės. O aš būdavau išrūga. Apačioje. Išrūga absoliuti. Mm. Nes nei dovanėlių, vienišos. Nu, jūs įsivaizduokite, nu, ar gali būti kas baisiau? Prieš 65 metus, negu gimstantis vaikas, ryžas, pavardė Oželytė, gimė balandžio pirmą. Ir mama vargšė man pasako, kaip jinai verkė ir maldavo daktaro. Nu, aš prašau, aš maldauju, neužrašykit melagių dienoj. Ir daktaras buvo labai geras. Ir už tai mano gimtadienis 31 kovo. Tai vat suprantat. Ir todėl turėti kažkokių ten svajų, apie ką iš vis galima svajoti, kai toks išeiginis, tokia išeiginė medžiaga ir dar kojos trumpas, apie ką? Kada jeigu berniukšiai kabina gatvėse, mus žiemo, po to iš priekio užeina, sako, tu ryžai eik namo, apie ką svajoti? Ir aš apie nieką niekada nesvajojau. Bet už tai visa tai, kas mano gyvenime nutiko, nuo pradžios iki galo. Nuo mamos, kuri mane dievino, iki aktorystės, kur, nu, kalbėdavom, su Kernagiu, su kita Hebra, 23 buvo pati pratingiausia. Sakydavom, Hebra, paklausykit, visi gauna tas pačias algas, a tu gatvę šluoji, a tu mokytojų dirbi, a tu dar ką. Tai kokio mums darbo reikia? Nu, kokio? Protingam žmogui, kokio? Kur nėra jokio darbo, nes alga tai ta pati. A kur nėra jokio darbo? Artista? Nu, kaip... Nu, taigi nieko dirbti, tai aišku. Tai aišku, žinom. Tik tai tokiu pagrindu ir nunešėm šitą pareiškimų steną. Mm. Ašgi nebuvau mačius nei vieno spektaklio. Mačiau svagunėlių pagrobimą. Tai kaip ten su tom svajonėm, jos jisai pradėjo pildytis ne... Jos nesipildė, aš iki šiol neturiu. Jos neegzistuodamos, bet pildėsi. Jos nesipildė, nes aš niekada apie tai nesvajojau. Tai aiškiai pasąmonė buvo. Ne, tiesiog aš buvau dėkinga. Čia labai geras būdas būti laimingam. Nes, pavyzdžiui, mano mama verkdavo ir sakydavo, Nijolytė, vaikeliu, o dieve, taip sunku, ir čia tas vyras toks keistas, ir čia tiek vaikų, vaikeli, ir valgyti, kokį tu tokia laiminga. Aš niekada negalvojau, kad aš verta tokio vyro. Paties gražiausio Vilniaus mieste. Mm. Aš niekada negalvojau, kad aš, va tokia nevykėlė, galiu turėti vaikų. Man vaikai atrodė stebuklas. Ir man gimė. Neįtikėtina. Viskas, kas atsitikdavo gyvenime, būdavo neįtikėtina. Visi galbūt va svajoja. Po to jiems šalia vyksta žymiai puikesnis dalykas, negu jie svajoja. Bet jiems instaliuota, kad jie turi šitą gauti. Tada šitas dalykas nuvysta, šito jie negauna. Na, jeigu aš svajočiau būti princo Čarlzo žmona, o jisai myli Camilla Parker Bowles, nu tai ką? Nu ir būčiau dabar nelaiminga senmergė be vaikų ir be anūkių. Nes būtų princas ir daugiau nieko. Ir daugiau nieko. Tai apie ką yra eina kalba? Svajonė, tai yra kalėjimas. Tu užsidarai savo kažkokioj šitoj nesąmoningam tunelyje ir tu varai.
O svarbiausia, kad ta svajonė tai ne tavo. Tugi dar čia negyvenai, tu čia nebuvai. Iš kur tu žinai, ką šitas pasaulis gali tau pasiūlyti? Čia kažkokie tai žmonės tau pasakė, ko tu turi norėti. Kaip mus moko būti laimingais. Negrįžtam prie kaučių, nereikia. Matai savo tai kelią, eik juo. Niekas nemato to kelio. Nėra jokių kelių, nu ta. Andriu, nu, nėra kelių. Kas jum, jeigu būtų pasakęs prieš 3 metus, kad jūs čia sėdėsit su manim, kad jūs turėsite tą Laisvės TV, kur būtumėt pasiuntęs? Prieš 3 metus jau gal nebūčiau siuntęs. Nu, prieš 5. Nėra kelių, kada tavo akis atviros ir tu nežinai, ko laukti šito gyvenimo. Tu matai kiekvieną galimybę, kurią jisai tau siunčia. Tavo vienintelė vertybė žmogaus gyvenime yra pastanga. Kada bet ką tu bedarytum, net jeigu tu gatvę šluoji, kad tu tą pastangą panaudotum 150%. Tada, kai tik tai tu tą savo darbą padarai 150% gerai, tau ateina kitas. Taip, bet daryk ir nebijok klysti ir išeik iš komforto zonos. Paklausykit, mes anksčiau arba vėliau numirsim. Visos tos komforto zonos, o tai yra voucherių... Kaučerių. Už voucherius mes pirksim produktus netrukus. Voucheriai, kaučeriai. Nu taip. Ne, aš šitoje vietoje esu labai, labai griežta, kadangi man labai gaila tų jaunų žmonių, kuriam dar jiem nežinant, kad jie gali turėti savo nepriklausomų minčių, jiem iš anksto suinstaliuojamos nesąmonės, ko reikia norėti. Mm. Kada jūs sutiksite žmogų, kuris bus jūsų idealas, tada jo klausykite. O kol jums kažkokios vidutinybės melagiai, kol jums aiškina, kad reikia būti sąžiningiams ar dar kaip nors, nu, pagailėkit jų, peržegnokit nugarą ir viso gero. Na, bet jis, žiūrėjau, nesunku taip užtrigerinti, aš taip, bet yra tos temelės, taigi, kur išneša. Niekada, brangusis, ašgi džiazuoju, aš noriu, kad jums būtų geriau. Oi, mums visada, mums taip gerai. Jūs dabar kaip kaučeriai, aš noriu, kad jums būtų geriau. Tai va čia kaučeriai taip sako. Ne, aš kaip suneliui. Kaip suneliui. Klausykit, o kodėl tada man pasakyti tokį dalyką pabaigai? Jūs kalbat apie laimę daug, bet tik pati sau, visai neseniai, pragyvenus šioje ašarų pakalnėje jau kokius 5. Visai neseniai, tai 4, sakykime. Nu 5 buvo, nu ką čia jau mes jauninsimės tais metais. 5 metus. Aš negalvoju, kad žmogus taip ilgai gyvena. Mes su vyru, kada mums buvo 25 metai, skaičiavom. Kiek mums bus 2000-aisiais? Ne. Kiek bus skaičiavom, bet kadangi jie būtų turbūt 3 turėjo matematikos, galvom, ką čia šia skaičiuoti. Nes kadangi nu, jau žmogus tada jau... Nėra jau žmogaus. Jau gulk ir lauk mirties. Taip. Ok, bet grįžkim prie to pasinio mano klausimo. Kodėl tik dabar jūs pati sakot, kad visai neseniai sugebėjot atsakyti savo į klausimą, be ko yra neįmanoma laimė? Ne be ko, su kuo. Ne, sakėt, be ko. Nu tai kas išvertus į žmonių kalbą, gali būti ir su kuo. Gali ir su kuo. Taip. Kančioms ir liūdėsiu į save pasmerk žmogus, nusprendęs pagyventi savo, jis nebebus laimingas. Tik kitas pasakys, koks tu esi reikšmingas. Tik kito akise tu pamatysi, koks esi gražus. Kol yra aš, tas aš visada lygins save su kitais ir visada bus nelaimingas, nes kas nors turės daugiau negu tu, bus gražesnis, kojas va bus ilgesnis. O kada tu pasiekė aukščiausią savanaudiškumo lygį, aš manau, kad nu, tikrai tai yra aukštas savanaudiškumo lygis. Kada tau gera tik tada, kada tu matai, kad žmonėm gera nuo to, ką tu darai, ką tu sakai. Arba kaip aukščiausia apsikabini. Manęsgi nieks nebijo gatvėse Lietuvoje, einu, o sako, čia tu? Nu ateik, apsikabinam, po to man pavaro, ką aš netaip darau ir kaip aš Landsbergį myliu ir taip toliau. Nieks absoliučiai su manim taip elgiasi, lygtai aš visų, visų. Teta. Ir aš tokia laiminga, nes čia tokie mano namai. Aš kur beičiau, aš visur, vat, nesvarbu, ar žmogus gatvė, ar pardavės. Mes visur kalbamės taip, lygtai, vat, mes viena kompanija. Ir tai yra laimė, nes kitos nėra. Aišku. Reikia parepetuoti, nes kol jums pasakė, kad karjera laimė, kad šeima laimė, čia ypač su jaunimu kalbant, o kaip jums atrodo, kad šeima nėra laimė, galima pasakyti su baisų dalyką? Sakykit, jau dar vieną baisų dalyką pasakykit. Nu, suprantate, reikalas dums, yra toks. Ne, tiesiog buvo tokia diskusija ir ne vieno jaunimo auditorijoje, tiesiog pasakė, kaip jūs taip sakot, kad šeima gal nelaimė, o man tai tikslas, man tai bus laimė. Sakau, gerai vaikeli, vaikinas toks, nuostabus, nes dabar vaikinai svajoja apie šeimą. O merginos kartais nori independent su savo vaikais. Nu, viskas apsivertė, jūs gaunat dabar per kaktą.
Už tūkstantmečius mūsų... Nepastebėjau, bet... Už tūkstantmečius mūsų engimo pastebėsite. Ant savo vaikų pastebėsite. Taip. Tai vienu žodžiu. Sakau, vaikeli, na gerai, įsivaizduokite, jūs apsiveda, taip? Ir jis norėjo žmonos ir vaikų. Sakau, gimsta jums trys vaikai. Vienas su dviem galvom, kitas su baisia genetinė liga, trečias kuprotas, aklas ir kurčias. Žmona po metų pradeda mėgoti su jūsų draugu. Jūs turit šeimą, turit. Jūs laimink, tai kam jūs tai baisiai? Nu todėl, kad jeigu tavo laimė priklauso nuo objekto, kuris yra ne tavyje, tu ne vienam objektui negali būti šeimininku, niekam. Bet ką iš mūsų galima atimti kiekvieną gyvenimo akimirką. Visiškas koučeris, visiškas, absoliutus, 99,99%. Kad tie žodžiai, kuriuos aš jums kalbu, yra mano pergyventa gyvenimo praktika. Ir kiekvieną iš jų galima panaudoti kaip instrukcija, kaip pavyzdžiui, lygintuvo naudojimos instrukcija. O vieną kartą šalia manęs pasodino koučerį, buvo kažkokia tokia internetinės laidos, tokias ilgas rašinėjo. Ir sako, ponė Nijolė, kadangi prieš metus mes jau rašinėjom jūs vieną, tai dabar įrašykime su koučeriu. Kažkoks pats žymiausias ant Lietuvos. Karalius? Ne, kitoks jie buvo pavardė. Na gerai. Tai buvo katastrofa. Aš žiūriu tam žmogui burną. Aš žiūriu jam į burną. Varo dar greičiau negu... Jokio turinio vėjas. Vėjas, akis tuščios, jis tik varo. Ir aš tikiu, kad visi, kurie klausosi, jam taip, ką norisi nueiti. Daryt noris. Taip, ir vat, kol iki durų daina, po to išeina. Viskas. O po manęs patikėkit manim. Nu, kadangi aš sena, aš jau galiu būti nekukliai. Nu, būti aš esu nekukliai. Tikrai, ne, vat aš matau akis. Ir žmogus galvos, ir jisai bendramintis. Ir žinos, kad jis ne vienas kvailas, kad taip galvoja. Labai svarbu žinoti. Kad mes nekvaili, kurie taip galvojam. Aš dabar pasižiūrėjau į akis čia sėdinčių, ypatingai vyru, tai man atrodo, visi dabar galvoja, ar jų žmona mėga su jų draugu, ar ne. Po jūsų pakoučingo. Reikia dalintis. Aš visada... Palauk. Tada pakalbėkim trumpai apie meilę, gerai? Nu, bet trumpai. Labai. Aš visada ką jaunimo reiškia? Auditorijose paklausiu, vaikai, meilė būna, yra meilė? Sako, taip. Sakau, gerai. Tada sutarkime, nu, į kokią formuluotę tokią visiems priimtiną mes galime įvilkti tą, ką jūs vadinate meilę. Kad visiems tas turinys skambėtų, nu, vienodai. O ne taip, kad aš apie ratus, tu apie batus. Tau meilė seksas, o man dar kažkas. Tai ir tada galų gale aš juos taip atvedu švelniai prie tokios formuluotės. Ar kada tu linki žmogui vien tik gero? Ar tada, kada tavo mylimam žmogui gera ir tu nori, kad jam būtų gera visada? Ar tai yra meilė? Kada tau gera tada, kada tavo mylimam žmogui gera. Jie sako, taip. Jau pakliūna į spastus. Ir tada ta senoji lapė sako kitą sakinį, sako, įsivaizduokit. Ateinat jūs namučio ir guli jūsų mylimasis su jūsų draugu arba draugė lovą. Jam taip gera. Arba net neguli, bučiuojasi. Man taip nutiko. Aš turėjau tekėti už smorigino. Aha. Ne ta žodis. Jau buvo iš viso sausio 31 parašta tortai. Nu, vieno žodžiu, bučiavasi jisai su mano kursokio už kulisų, nu, ir viso gero. Tai žinau tą jausmą. Tai jeigu aš jį būčiau mylėjus, tai man būtų buvę gera matyti, kaip jie bučiuojasi. Tai vat, jeigu jūs ką nors mylite, tai jums turi būti gera, bet kokiom aplinkybėm. Bet reikalas yra tame, kad poroje mes mylim save šalia to žmogaus, mes mylime tą jausmą, kuris mus apima būnant šalia kito. Kada mus tas pats jausmas apima, būnant šalia kito žmogaus, mes sakom, meilė išteko. Tu mane apgavai, tu nepateisinai mano lūkesčių. Aš myliu kitą, nieko tu kito nemyli. Tu myli savo jausmą, šalia jo tu kaifuoji. Vat. Nėra meilės, kol tu myli vieną žmogų. Aha, žodžiu, nėra svajonių, nėra meilės, nėra istorijos. Kol tu myli vieną žmogų, nėra gyvenimo. Viskas iliuzija. Aš kaip šitas, kvantinis fizikas, jie pasakė, nieko nėra, viskas tik atrodo. Ir man taip tada išeina, suprantat? Kol tu myli vieną žmogų, tai ne meilė. Nes vieną kartą aš tiesiog pradėjau vidurį gatvės verkti, įsivaizduoji? Puikiai. Aš labai myliu savo vaikus. Ir vieną kartą, aš nežinau, kas man ten stuktelė. Aš taip kažkaip galvoju, aš dabar visai viena gyvenu be jų. Ir aš taip galvoju, man toks ilgesys suspaudė širdį. Ir kažkoks tai žmogus pro šalį toks jaunas irgi. Ir man tokia mintis atėjo Dieve. O Dieve, betgi galima visus tos žmonės mylėti taip, kaip aš tos vaikus. Visų. Pradėjau verkti. Nes taip tikrai galima. Klausimas, ar reikia? Reikia.
Tik tai taip reikia, nes visa kita yra blėnis, visa kita vėjas tarp delnų. Tas gyvenimas praeina labai greitai. Ir jeigu tu nesupranti, kad mes visi esam visiškai vienodi, kad mes esam visiškai tas pats, Skvernelis, Karbauskis, Tapinas, Oželytė, nu tai kam tu gyveni? Mes esam tas pats, bet nu, tu žaidimai tokie. Bet už tai nereikia niekada pykčio į vidų įsileisti. Supraskim, kad žaidžiam. O pabaigai, Nijolė, kadangi mes turime tokią gražią tradiciją, mes visą laiką prašom laidos svečių parekomenduoti knygą. Aš jau jaučiu, kad bus gera knyga. Arba leisite dvi parekomenduoti, arba taip. Nes aš turiu dvi. Gerai. Nes viena be kitos nelošia. Ir dvi knygos yra geriau negu viena knyga. Čia koučeriai taip sako. Ne, viena knyga, tai yra paskutinė knyga grožinė, kurią aš perskaičiau prieš 15 metų ir daugiau aš grožinių knygų neskaitau, man neįdomu. Man neįdomu gyvenimas daug įdomesnis, negu visa tai, ką vienas žmogus gali ten nesąmonių prirašyti man. Okay. Absoliučiai neįdomu. Visiškai. Ne, absoliučiai visai. Tai va, ta paskutinė grožinė knyga, kodėl aš ją nusipirkau? Jis buvo tokio sturmo. Karas ir taika? Ne, neperskaičiau iki galo, labai gėda. Kaip ir to gyvulių ūkio. Aš kaip šitas, kaip profesorius. Jūs su profesoriumi turite profesorium. Bendrų taškų. Taip. Gerai, grįžkim prie to, ką perskaitė. Taip, tai dabar aš žinau ir aš atsiverčiu tokią storą knygą ir pratarmiai skaitau. Kaip sekasi žmonėm, kurie turi labai stringą kūną, nes jų siela tada turi labai daug dirbti. Jinai turi, nu, kaip tvirtėti pažabodama jį. Galvojau nieko savo. Ir aš nusipirkau tą knygą, nors jinai buvo stora ir brangiai kainavo. Ta knyga yra nuostabi. Ta knyga yra parašyta Nikos Kazantzakio, kuris už Graiką Zorbą, man atrodo, nėra jis Nobelio gavęs, bet už šitą knygą paskutinis gundimas, šitą knygą Nikos Kazantzakio paskutinis gundimas yra lietuviškai, už šitą knygą, nors jinai yra apie Kristų, bet tai yra ne apie Kristų, tai apie kiekvieną iš mūsų. Kaip tas Kristus bėga, Dievas įvejas ir jisai sako, Dieve atstok, nes aš noriu gyventi normalų žmogaus gyvenime. Atsiknisk, atsiknisk, dievulį. Tai yra nuostabi absoliučiai knyga. Už jį Nikos Kazantzakis buvo atskirtas nuo bažnyčios. Už tą knygą. Antra knyga, kur labai tiesiog aš supratau, kas man jie darėsi ir tuos dalykus, kurie man buvo neaiškus man jie nuo vaikystės. Toje knygoje aš radau labai gerai paaiškintus, bet svarbiausia, kad jinai parašyta puikiausių grožinės literatūros stiliumi. Tai Karlo Gustavo Jungo atsiminimai, vizijos ir sapnai ar tikrovė. Tai yra lietuviškai išleista knyga, skaitosi nuostabiai. Aš tikrai, vat, jūsų prašau, tiesiog paskaitykit savo dėl savęs. Nes tai, kas tenai parašyta, tą galėjo parašyti tik tai žmogus, pasaulinio garso psichiatras, bet jis galėjo parašyti tik tai žinodamas, kad jisai po metų mirs. Nes tai, ką jisai ten rašo, jeigu jisai būtų pasakęs apie tai dar būdamas žydėjime, jį būtų apšaukę bepročių, nes ten vizijos jo tikros vizijos. Ir tai būna su žmonėm. Ir tai nėra beprotybė. Tiesiog tai, kas mane kankino labiausiai jaunystėje, tas atskirumo jausmas, vienišumo jausmas, nepritapimo prie kitų jausmas, kas man atrodo kankina kiekvieną žmogų, kuris jau pradeda bręsti savyje ir nepriklauso nuo jo amžiaus, ten paaiškinta, taip tiesiai šviesi ir taip paprastai, kad kada tu jau tampi savimi, kada tavęs nepatenkina jau tą tokią bendrystę, nu, bendra tokia, na, bendrai išgėrėm, pavalgim, pablevizgojim, taip toliau, kiekvienas auga, nepriklausomai nuo fizinio amžiaus. Ir kada tu paaugi, tu jau nebegali būti su visais kartu, bet tu dar ir nesupranti, kodėl tu negali būti. Ir tau išeina didžiulis tarpas vienatvės. Ačiū, Nijolė, už knygas, ačiū už gerą vakarą ir už tai, kad sudaužėt krūvą gerų dalykų. Jie negeri, jie fake. Taip, aš girdžiu, vis dar žmonės krenta, vis dar žiūrovai krenta. Žmonėm atrodo, kad jie tikri dalyko, jie balionai, jie tik prisiliečia prie jų, buh, sproksta. O svarbiausia, šitam selfie amžiuje. Žmonėm atrodo, kad sprogo tik jam, kad tik jam blogai, o visi kiti šypsosi, o visi kiti laimingi. Ir žmogus eina, nusigeria, nusinarkašina arba iš vis pasikaria. Okei, ir šia optimistinė gaida mes ir baigime mūsų pokalbį, kol dar nenuėjom dar toliau. Apsikabinkite. Duokit man ranką. Ne. Duokit ranką. Aš nusiplikiau šiandien, man labai skauda. Duokit kitą ranką. Ne, apsikabinkime. Jauną berniuką. Taip. Moteriškė yra. Mes tokios gera pat, diena. Ne, mes tokios pat kaip vyrai. Aš anksčiau nesuprasdavau, kodėl vyram, kuo jie daugiau saugia, patinka jaunos mergaitės. Dabar aš suprantu. A ne? Rimtai? Va, Nijolė, paimkite dar nuo mūsų suvenyrą. Ačiū. Arbatai ir knygams skaityti. Ačiū. Nijolė Oželytė, šį vakarą buvo pas mus čia.